I'll take it higher. I'm a heat stroke, and you can't touch me, cause you know that I can burn you if you get too close. How you like me now? Can you hear the count? You're breathing hard, but I still got 100 miles. Labai ačiū, kad aplankėt. Švenčiam pirmo gimtadienio, nešventėm, tai švenčiam antrą, kad būtų daugiau jūsų. Tai va, noriu visiems padėkoti brokeriam, kurie šiuo metu dirba pas mane. Noriu padėkoti tiem, kurie ir gaila, bet išėjo. Bet labai smagu, kad šiaip labai draugiškas kolektyvas ir labai smagu, kad visą laiką pasakot net, kas yra blogai, kas yra gerai. Com Deus me deito, com Deus me levanto.